Tai va, žiūrėjau kameras visokias. Nu, visai nieko man GoPro Max, ane? Visai nieko. Tris kameras yra. Ох. Жюрисю кое-что уж сим все, хуй знает. Юг понта дарить, бляка, нера нах. Юг понта дарить нера, ты гальма дарить бляка нах, на риск. Уши хайпина золото порно сайта, блядь. Įdomu, kaip ten bus. Žinai, kaip sakant, galvoju, porno saitą laikysiu. Nu, jeigu nebus trafiko, tai pigiausią hostą nupirksiu ir laikysiu vien tik tai dėl to, kad galėčiau statistiką žiūrėti. Stalkinsiu žmonės. Ką jie ten naršo. Kokią pornuką žiūri. Grįčiau tą kompą atvežtų, blėt. Kažkaip 9 dienas laukt pamoino, na, žinai. Galėtų, blėt, būt kaip čitas, žinai, suvedi čitą į sistemą ir iš karto atsispavnina ten daug kompą ir viskas, ne. Dabar mano naujas fetišas suplaudinti į YouTube video, na, žinai, visokį šūdą. Šit postingas, blėt. Aš jau pats tapęs, kaip sakant, šit postų, na, hui. Esu lietuviškas šit posto dievas, žinai. Sakau, iš porno saito uždirbsiu, gal pas kurvą naisa. Vatsiai, merg, blėt. Kaip sakant, vieną kartą 100 metų, blėt, periodą, blėt. O gal ir neisiu, lakai.
Nes man spaudų mokėtum pinigus. Reikia kažkaip, kad jos man mokėtų pinigus. Ajo. Kam mokėt tau pinigus, kurvai pinigus, kai kurva gali mokėt tau pinigus. Reik būt su teneriu, ble. Buvau įdėjęs skelbimą kažkada, kad filmuoju pornuchą. Ieško modelio už 100 eurų. Nerašė, nerašė žinučio. Po 2 mėnesių rašo žinutę, ble. O ką reikės daryt? Ko čia pasinė? Šiaip. Ką šiaip? Pasinė, nu, tai kaip be live, YouTube'as, tik pasinė, kai šnekėjau. Atei kulnai, šikna susikiš. Aha, tu. Tai va, parašė žinutę, bet kadangi neturėjau 100 eurų, tai negalėjau pasakyti, ką daryti. Aš jau buvo bakalikis daryti, bet šiuo apsipisizuos, nakau, ką daugiau pornuchą daryti. Ką reikės daryti? Ką reikės daryti? Bernui tai reiktų kokios viagros įpist. Kad tas vacys visą dieną stovėtų, ble. Subirėjo mano sumuštinis, ble. Thank you.
tai va, škūsnai buvo, blėt. Ir ačiū, kad žiūrėt mano jibaną video. Nu, atrodo, visus gazus išleidau. Tai susitiksim kitame video.